Rėmėjas Benedikto Gylio paramos fondas. Sveiki, mėly mokslo sriubos žiūrovai, štai ir vėl dvi savaitės pralėkė, vėl visiškas kosmosas, bet prieš tai iš tiesų pasidžiaugsiu, Kastytis Zubovas parašė knygą ir ji bus pristatyta knygų mugėje. Kokia tai bus knyga? Sveiki, taigi kaip Ignas užsiminė, taip jau išėjo, kad parašiau knygą ir tą knygą netgi išleido ir netgi ne bet kas su Alma Litera. Ir knygą įsigyti pirmą galimybę bus knygų mugėje jau kitą savaitę. Taigi, žinoma, ten Almos Literos stende ir taip pat penktadienį nuo pirmos iki trijų aš tame stende irgi vaidensiuos ir jeigu norėtumėte, galėsiu gal ir atsakyti jūsų klausimus ir pasirašyti ant knygos. Na, o pačioje knygoje rasite, kaip jos pavadinimas ir byloja, 42 pasakojimus apie įvairius astronominius dalykus. Nuo visatos atsiradimo iki kosmoso kolonizavimo, nuo to, kaip mes galime išmatuoti, pavyzdžiui, žvaigždžių mases, iki, net nežinau, iki asteroidų kasinėjimo ir kitokių įdomybių. Tai va, tai kaip ir tiek žinių apie tą knygą. Na, aišku, po knygų mugės ją bus galima įsigyti visose knygynuose, taip pat internetu ir panašiai. Mhm. O kodėl būtent 42 ir tavo konstanta 42? Tas skaičius, 42 todėl, kad tai yra galutinis atsakymas į svarbiausią klausimą apie gyvenimą, visatą ir visą kitą, bent jau taip parašyta puikioje fantastinėje knygoje Keliautojo kosmostopu vadovas po galaktiką. Aišku, koks yra tas klausimas, niekad taip ir nesužinome, bet svarbu, kad turime atsakymą. Atsakymas yra 42. Na, tai ta knyga išleista prieš jau beveik pusę šimto metų ir iš jos kai kurios detalės tapo tokiu vat kultūriniu elementu, memu, kuris labai plačiai paplitęs. 42 yra vienas iš tų. Mhm. Aha, puikumėlis, reikės perskaityti. Tai kągi, skaitykite, laukysime Kastyčio knygos, o šį kartą vėl Kastytis turi dvi naujienas, tai kokios tos naujienos? Taip, pirmoji naujiena yra apie mėnulio regolitą ir jo panaudojimą naudingai žmonių reikmėms. Regolitu apskritai vadiname tas dulkes, kurios dengia mėnulio paviršių. Ir, na, kadangi mėnulyje nėra atmosferos, nėra skysto vandens, kuris dulkes nugludintų, taip jos yra mažytės, bet labai kampuotos, abrazyvios ir, na, kenksmingos. Tarkim, jeigu jų patektų į žmogaus kvepavimo takus, tai būtų labai pavojinga, nes jos tokios mažos gali pažeisti plaučius, sukelti kvepavimo problemų, sukelti vėžį ir panašiai. Mhm. Taip pat Apollo misijų metu buvo pastebėta, kad jos kenkia ir įrangai, nes įlendai visokius mažyčius tarpus ir panašiai. Tačiau iš kitos pusės ta regolita įmanoma, bent jau teoriškai, būtų panaudoti ir naudingai. Nes cheminė sudėtimi regolita sudaro apie 40% deguonies atomų. Antroje vietoje yra silicis, o toliau eina įvairiausi metalai ir ne tik metalai, na, žodžiu, labai įvairūs cheminiai elementai. Nes silicio oksidas yra kaip smėlio? Taip, silicio oksidas yra pagrindinė smėlio sudedamoji dalis žemiško, tai regolitas yra šiek tiek panašus į smėlį, nors bent jau kiek esu skaitęs iš astronautų atsiliepimų ir ne tik astronautų ir tyrėjų, kad regolito konsistencija yra panašesnė į miltus, nes dulkelės dalelės yra daug smulkesnės. Mhm. Tai va, bet na, turime iš esmės, tai reiškia, kad visas mėnulio paviršius yra nuklotas deguonimi. Tik reikia mokėti tą deguonį pasiimti. O būdas jį pasiimti yra elektrolizė. Ir įdomu tai, kad Žemėje labai panašus procesas yra irgi naudojamas iš įvairių mineralinių dulkių išgauti metalus. Pramonėje naudojamas būdas, tai yra įvairias tokias dulkes turinčias metalų, pakaitinti kartu su
išlydytomis druskomis ir tada prijungti elektros srovę, na, elektros srovė ištampo elementus iš tų dulkių į skirtingas pusės, tai yra elektrolizės procesas. Ir tokiu būdu galima atskirti metalų atomus iš tų dulkių, o tokius tokias medžiagas kaip deguonis galima nustumti kitą pusę ir na, pramoninėme procese tas deguonis yra nereikalinga atlieka, kuri tiesiog yra šalinama. Bet na, nagrinėdami mėnulio regolitą ir jo galimybės panaudoti, mokslininkai suprato, kad analogiškas procesas greičiausiai leistų išgauti ir metalus, ir deguonį, naudojant būtent mėnulio regolitą. Taigi, prieš kelias savaites Europos kosmoso agentūra paskelbė ir suteikė finansavimą pirmai bandomajai deguonies gamyklai, kuri, na, kol kas aišku žemėje, nagrinės, kiek įmanoma, panaudojant šitą procesą, išgauti deguonį iš mėnulio regolito. Tikro mėnulio regolito mes neturime tiek daug, kad galėtume jį naudoti tokiems bandymams. Bet pakankamai gerai žinome regolito cheminę ir mineralinę sudėtį, kad būtų galima sukurti to regolito analogus. Ir jau seniai žemėje yra tiesiog gaminami mėnulio dulkių analogai arba simuliantai vadinami, na, imitacijos, kurios naudojamos visokiems tyrimams, kur tų dulkių reikia daug ir tiek daug, kad na, negalima naudoti realių iš mėnulio pargabentų mėginių. Tai va, taigi tos mėnulio dulkės ar na, su imituotos mėnulio dulkės regolitas bus na, patalpinamos į išlydyto kalcio chlorido vonelę. Kalcio chloridas viena iš daugybės druskų, taip pasme, ne valgomoji druska, bet tiesiog cheminis junginys, kuris įkaitintas iki beveik 1000 laipsnių Celsijaus. Pats kalcio chloridas išsilydo, tai yra skistos formos. Regolito dalelės jos neišsilydo, bet paleidus elektros srovę jos gali supleišėti ir į vieną pusę nueiti metalą, į kitą pusę deguonis. Na ir tikslas šio projekto yra būtent išsiaiškinti, kiek lengvai galima išgauti deguonį, kiek lengvai galima išgauti įvairius metalus, kaip paskui tuos metalus atskirti. Ir kaip patobulinti tą procesą, kad jis vyktų kuo greičiau, kuo efektyviau, kuo mažesnėmis energijos sąnaudomis. Ir ateityje šitas procesas, jeigu pasirodys, kad tikrai galima viską išgauti, jis bus labai naudingas tiesiog dėl to, kad na, astronautai nuvykę į mėnulį, jiems vis tiek reikės deguonies. Vienas būdas, paprastesnis būdas išgauti deguonį būtų skaidant vandenį. Tačiau vandens mėnulyje yra ne tiek jau daug ir na, jo yra ne visur. Jo daugiausiai yra įvairių kraterių dugnuose arba jis yra po paviršiumi kelių metrų gylyje. Tuo tarpu regolitas yra visur ant paviršiaus ir jo pasiimti yra daug paprasčiau. Taigi, jeigu iš regolito pavyktų išgauti deguonį, na, tada būtų daug lengviau atnaujinti tą deguonies atsargas ir žymiai lengviau astronautams būtų gyventi. Plus metalai ir kiti cheminiai elementai išgaunami iš regolito irgi leistų daug geriau, na, jos būtų galima panaudoti, o taip irgi daug lengviau būtų tarkim, statyti tyrimų bazės ar kažkokias gyvenamasias erdves ar kitus pastatus mėnulyje. Galbūt ir pataisyti prietaisus ir panašiai, negabenant atsarginių medžiagų iš Žemės. Nes aišku, bet ką atgabenti iš Žemės yra sudėtinga, tam reikia raketų, sąnaudos įvairios, kuro, ne, aišku, viskas kainuoja. Tuo tarpu, jeigu mėnulyje būtų galima tą pasigaminti, tai būtų ne, ekonomiškai prasmingiau ir tiesiog paprasčiau. Aš dabar pagalvojau, kur aplink mėnulio orbitą planuojama statyti kosminę stotį ir ten, jeigu gyvens astronautai, jiems irgi reikės deguonės. Taip. Tai įdomu, ar kažkada tikriausiai turės ateiti toks laikas, kai bus
deguonį gabenti į žemės, neapsimokės savus paprašiau iš mėnulio ar pakelti deguonį ir... Gali būti, aišku, tam, kad kažką iš mėnulio išgabentume, reikia tenai raketų, kurios galėtų pakilti nuo mėnulio paviršiaus. Na taip, vis tiek tos raketos iš kažkur turi atsirasti, jos greičiausiai vis tiek ilgą laiką skris tiesiog iš žemės. Ir iš žemės skrendantį misiją turės ir pakilimo modulį, kaip ir Apollo misijų metu. Pakilimo modulis, kuris leidžia astronautams grįžti į orbitą iš mėnulio. Bet galbūt ateityje vėlgi naudojant tą patį deguonį, tą patį vandens ledą skaidant, galima bus pasigaminti bent jau raketinio kūro mėnulyje, kuris leis užpildyti tuos raketų kūro bakus. Vandenilio ir deguonies mišinys, kuris yra viena iš raketinio kūro formų. Mhm. Taip, kad galbūt mūsų vaikai sulauks tokio laiko, kai jau bus tokia gavyba ir taip sugebės mėnulis pats save kolonistai patenkinti savo poreikius. Taip. Mhm. Tai kągi, pažiūrėsim, lauksiu mokslininkų tyrimo rezultatų. O kokia yra antroji naujiena? Taip, antroji naujiena yra susijusi su mūsų Paukščių tako galaktikos centru. Kaip ir beveik visų galaktikų centruose, taip ir mūsiškės centre yra supermasyvi juodoji skylė. Ir apskritai ten yra žymiai didesnis žvaigždžių tankis ir visokios medžiagos tankis negu kitur galaktikoje, ar bent jau daugumoje galaktikos vietų. Tarkim, Saulės aplinkoje mes žvaigždžių tankis ar koncentracija yra maždaug viena žvaigždė į 6 kubinius per sekus. Per sekas labai tikrai didžiulis atstumo matas. Iki artimiausios mums žvaigždės atstumas yra kiek daugiau negu 1,3 per seko arba 4,3 šviesmečio. O kodėl jūs astronomai nevartoja kilometrą? Kilometrus naudoti tiesiog truputį sudėtinga, nes taip skaičiai gautųsi labai labai dideli. Taip, parsekas yra 3×10⁻³ laipsnė kilometrų. Tai būtų 30 trilijonų kilometrų. Na, lengviau pasakyti parsekas, negu sakyti 30 trilijonų kilometrų. Tai dėl to naudojame parsekus. Grįžtant per galaktikos centrą, tai galaktikos centre, centrinėme parseke, tai yra vieno parseko atstumu nuo juodosios skylės ir mažiau, ten šiuo metu jau žinoma bent šimtai masyvių jaunų žvaigždžių, o bendrai paėmus visas žvaigždės, kurių negalim išskirti, ten jų greičiausiai yra 10 000. Vadinasi, tikrai labai daugybę kartų tankesnis regionas, kuriame gali vykti įvairūs įdomus reiškiniai. Na, tokie kaip, pavyzdžiui, žvaigždžių susidūrimai, kurie kitur galaktikoje teoriškai irgi gali įvykti, bet to tikimybė yra labai labai maža. Tuo tarpu tokioje tankioje zonoje, na, gali įvykti žvaigždžių susidūrimai, arba, tarkim, dvinarių žvaigždžių susiformavimai tiesiog dviem žvaigždėm pralekiant vieną pro kitą, arba jų iširimai pralekiant pro kitą žvaigždę, arba pro supermasyvią juodąją skylę, ir taip toliau. Ir dėl to tame regione gali egzistuoti objektai, kurių kitur galaktikoje nerandame. Būtent panašus dalykas ir išsiaiškintas neseniai. Bet šito atradimo istorija prasideda dar prieš beveik 20 metų, kai 21 amžiaus pradžioje netoli supermasyvios juodosios skylės buvo aptiktas toks kompaktiškas dulkių ir dujų telkinys, kuris buvo pavadintas tiesiog G1. Jis, na, iš pradžių gal labai didelio dėmesio nesulaukė, bet buvo gana keistas todėl tuo, kad, na, jis kompaktiškas, tai reiškia, mūsų teleskopai negali išskirti jo tikro dydžio, bet tai reiškia, kad jo dydis yra mažesnis negu 400 astronominių vienetų. Astronominis vienetas tai atstumas nuo Žemės iki Saulės. Vadinasi, telkinys, kurio dydis yra palyginama su Saulės sistemos dydžiu. Bet masė jo visiškai mažytė, vos kelios Žemės masės. Bent jau taip atrodė iš to, ką galėjom išmatuoti. Na, tokios mažos masės telkinys, kad išliktų toks kompaktiškas, o nebūtų išdraskytas į gabalus, na, tai buvo keista, kaip jis toks galėjo susiformuoti.
Ar ten asteroidai kokie yra? Ten ne asteroidai, tuoj prieisim prie to, kas ten yra, bent jau kaip dabar suprantame. Vėliau po keleto metų buvo atrastas dar vienas panašus telkinys G2. G2 jau sulaukė daug daugiau dėmesio, todėl kad buvo laikui bėgant apskaičiuota jo orbita ir paaiškėjo, kad jis apie 2012 metus turėtų priartėti labai labai arti supermasyvios juodosios skylės. Taip arti, kad visi skaičiavimai rodė, jog jis turėtų būti išardytas į gabalus. Bet laikas ėjo, praėjo tie 2012 metai ir tas objektas taip jis pamatėm, kad jis šiek tiek ištemptas buvo, bet nesubirėjo. Jo orbita taip pat netitiko tų mūsų skaičiavimų. Ir arčiausiai prie juodosios skylės jis priartėjo kiek vėliau, apie 2014. Ir vis tiek jis visiškai neišyra. Dalis medžiagos atrodo, kad nuo jo nulekė, buvo nutraukta, bet toliau jis išliko ir nutolo nuo juodosios skylės. Tai klausimas, kas čia per dalykas, kad jis taip sugebėjo išgyventi. Ir jis turėjo įtraukti tą skylę? Ne tai, kad įtraukti, bet juodoji skylė, na, jos gravitacija, kaip ir bet kokio kito kūno gravitacija, sukelia potvininį efektą. Tai reiškia, jeigu turim medžiagos telkinį judantį, tai tas kraštas, kuris yra arčiau juodosios skylės, yra traukiamas stipriau negu tas kraštas, kuris toliau nuo juodosios skylės. Ir priklausomai nuo to, kaip arti tokio masyvaus objekto, kaip juodoji skylė, yra tas kūnas, tai tas skirtumas tarp traukimo jėgų yra vis didesnis, na, kuo arčiau priartėja. Tai taip arti priartėjus, tas traukimo jėgų skirtumas turėjo būti toks didelis, kad jeigu ten būtų tik tai dujų telkinys, kurio masė kelios žemės masės, tai niekaip paties telkinio gravitacija negalėjo pasipriešinti toms jėgoms ir tas telkinys tiesiog turėjo išsitempti į vieną juostą ir subirėti į gabalus. Bet taip nenutiko. Taigi buvo iškelta įvairių hipotezių, bet laikui bėgant pasirodė, kad tikėtiniausia ir geriausiai paaiškinantis stebėjimus yra tokia hipotezė, kad tas objektas yra tankių dujų ir dulkių kevalo apsupta žvaigždė. Tiesiog dulkės ir dujos yra tokios tankios, kad mes pačios žvaigždės nematom. Ir nėra šviesos. Taip, pačios žvaigždės šviesa neprasiskverbia, ji kažkiek įšildo tos dulkės ir dujos, bet mes tiesiog matome, kad na, tai šiltos dulkės, o dulkės įšilti gali ir nuo išorinės spinduliuotės, vadinasi, tiesiog iš šitokio spinduliuotės stebėjimo mes negalim pasakyti, kad ten yra žvaigždė, bet matom, kad objekto gravitacija yra daug stipresnė negu vien tos medžiagos, kurią matome, ir galim apskaičiuoti masę, kad tai yra tikrai daugiau negu Saulės masė, vadinasi, turėtų būti žvaigždė. Tai va, buvo du objektai, bet tada klausimas, ar čia yra kokie nors visiškai unikalūs dalykai, ar jie yra dalis didesnės populiacijos. Ir būtent vat, naujas atradimas paskelbtas visai neseniai yra, kad aptikti dar 4 tokie objektai galaktikos centro regione. Jie pavadinti vėlgi numeriais G3, G4, G5 ir G6. Visi šitie objektai yra labai panašus savo savybėmis, tai yra jų spinduliuotė labai panaši ir iš tos spinduliuotės apskaičiuojama dujų bei dulkių masė irgi yra labai panaši ir tikrai nesiekia žvaigždžių masių. Bet tų objektų kompaktiškumas ir panašumas į G1 bei G2 leidžia spręsti, kad greičiausiai tai yra būtent dulkių apgaubtos žvaigždės. Jų orbitos labai skiriasi. G2, kaip minėjau, judėjo tokia orbita, kad pralekė labai arti juodosios skylės, apskritai jo orbita yra labai elipsiška. G1 orbita irgi yra gana elipsiška, šitų 4 orbitos yra daugiau mažiau apskritiminės, bet jos labai įvairiomis kryptimis nukryptos. Vadinasi, tai nėra kažkokie labai unikalūs, tiek G1, G2 nėra visiškai unikumai, tai yra didesnės populiacijos dalis. Bet visgi tas faktas, kad 6 objektus atradom galaktikos centre, o kitur niekur nėra žinoma panašių objektų, kaip parodo, kad jų susiformavimui reikalingos sąlygos esančios galaktikos centre, kurių nėra kitur galaktikoje. Tai kol kas, vėlgi, neaišku,
iš ko tie, kaip tie objektai susiformavo, bet tyrėjai teigia, kad tikėtiniausia hipotezė būtų tokia, kad tai buvo, kadaise buvo dvinarė žvaigždė, kuri veikiama supermasyvios juodosios skylės gravitacijos, po truputį abi narės artėjo viena prie kitos. Na, tai iš esmės reiškia, kad sistema prarado energiją, šiek tiek energijos atidavė juodąją skylę, tarp savo orbitiniam judėjimu aplink juodąją skylę. Ir galiausiai tos žvaigždės susijungia viena su kita. Kai žvaigždės susijungia, tai yra na, gana didelis sukretimas sistemai ir tiesiog toje sistemoje gali įvykti įvairių perturbacijų. Dalis žvaigždžių išorinių sluoksnių gali būti numetama, jeigu ten yra planetų, tos planetos gali būti irgi supurtomos visaip, gali įvykti susidūrimų, kurie sukuria tą dujų ir dulkių apvalkalą aplink aplink žvaigždę. Nes aš ir pagalvojau, kaip čia yra, kad ta žvaigždė nenupūtė tų visų dulkių, kaip sakai, paprastai nupučia. Taip. Taip, kaip ir galėtum būti, ir gali būti, kad šitie objektai jie yra gana jauni. Kad tų žvaigždžių susijungimai vyksta, na, kas gal kelis šimtus metų ten toj galaktikos centrinėje dalyje. Ir tai reiškia, kad, na, jeigu, pavyzdžiui, kas kokius 500 metų įvyksta toksai reiškinys, bet naujai žvaigždei nupūsti tas aplinkę susidariusios dulkes užtrunka, pavyzdžiui, 10 tūkstančių metų. Na tai galim tikėtis, kad 20 tokių objektų ir bus šiuo metu galaktikos centre. Na, aš šitos skaičius taip daugiau mažiau iš galvos sugalvojau ir pasakiau tiesiog kaip pavyzdį, nes kol kas vėlgi neturim aiškios informacijos ar aiškių modelių, kurie duotų prognozes, kaip čia viskas vyksta. Bet manau, kad laikui bėgant tai irgi atsiras ir rasim paaiškinimą, kas per dalykas yra tie geoobjektai. Kągi, ačiū Kastyčiui, kad papasakojo. Sutiksim knygų mugėje ir taip pat kviečiu remti Mokslo sriubą Patreon'e, remkite Kastyčio puslapį ir sutiksim už 2 savaičių. Iki. Remėjas Benedikto Gylio paramos fondas.